Sveiki, Delfi televizijos žiūrovai. Su jumis verslo požiūris. Pastaruoju metu vežėjai susiduria su daugybė išbandymų. Įstrigę kroviniai uostuose, bėdos prie Kinijos sienos ir jos viduje, vis didėjantis vairuotojų trūkumas, maža to vilkikų stygius ar net kuro brangimas. Visuomenė spaudžia visus tapti tvaresniais, o ar esant tiek iššūkių ir problemų, logistikos įmonėms lieka laiko pagalvoti apie tvarumą. Verslo požiūrėje tęsiame interviu ciklą Tvari Lietuva ir šiandien kalbame su Girteka Logistics, marketingo ir komunikacijos vadovu Simonu Bartkumi. Sveiki, pane Simonai. Sveiki. Išvardėjau aš čia tiek iš pat pradžių problemų, ar iš tiesų tokiose problemose ir gyvenate. Galima sakyti, kad čia toks sunkus ir iššūkių kupinas laikas jums šiuo metu? Na, turbūt prie to viso, ką išvardinote, ar ne, tokių labiau globalesnių reikalų turbūt dar galima pridėti, ar ne, kad šiuo metu tai turbūt visam logistikos sektoriui yra ypatingai įtemptas metas vien dėl to, kad na, tas prieškalėdinis laikotarpis dėl viso verslo sezoniškumo, būtent ta pervežimų paklausa atvežti svarbes ar ne prekes, prieš kalėdas būna pati intensyviausia metuose, tai apart tų turbūt visų na, ilgalaikių tendencijų, kurios vyksta dar šalia to, turbūt turime ar ne ir įtemptą kalėdinį periodą. Tačiau, na, jeigu grįžtant ar ne prie jūsų pasakytų ar ne tų pagrindinių iššūkių, su kuriais sektoriai susiduria, tai turbūt visų tų problemų ar ne pamatas yra, kad iš tiesų ar ne pervežimų paklausa yra stipriai labai išaugusi. Ir ypatingai šiais metais. Tai tiek dėl to, kad kažkur yra tiekimo grandinės sutrikusios, tiek besiplečianti elektroninės komercijos ar ne visa apimtis veda prie to, ar ne, kad na, paklausa pervežimams, ar ne, jinai yra ypatingai didelė. Bet taip, o pandeminė, ar ne, pasekmė yra, aš suprantu, iš pradžių tikėtasi, kad viskas mažės, o po to tas išsiplėtimas buvo netikėtas pakankamai. Na, turbūt, jeigu tai prisiminti, ar ne, pačią pandemijos pradžią, tai iš tiesų turbūt buvo labai daug baimės, bet turbūt, ką visa šita pandeminė situacija parodė, kiek svarbus yra visas šitas pervežimų verslas na, visai ekonomikai, visai valstybei ir netgi asmeniškai kiekvieno iš mūsų gerbuviui. Net galim prisiminti, kad na, pačioje pandemijos pradžioje, kai iš tiesų tie įvairūs draudimai ar ne, ir judėjimo ribojimai buvo įvedami, na, ne viena Europos valstybė niekada nestabdė krovinių judėjimo ir kroviniai judėjo santykinai laisvai, aišku, ten prisitaikant prie įvairių taisyklių, prie kurių reikėjo prisitaikyti, bet na, tie kroviniai nesustojo judėti, nes na, niekas nedryso, vadinkim taip ar ne, jų stabdyti, nes tai per didelė reikšmė mūsų visam kasdieniam gyvenimui. Tai akivaizdu, kad na, tai turbūt šita pandemija tik tai parodė ar ne visą šito mūsų verslo šitoje vietoje svarbą. Žinoma, turbūt galima pasakyti tai, kad turbūt padaryti žingsnį pačioje pandemijos pradžioje, na, girdim ir iš mūsų partnerių, tarkim, vilkikų gamintojų, kad kai kas sumažino galbūt gamybos apimtis arba galbūt kažkas tiesiog na, lėčiau gamino to periodo, nes nežino, galbūt ta paklausa vilkikų nebus tokia didelė, atsiliepia dabar, kai iš tiesų ar ne paklausa pervežimų paslaugoms ar nekyla, kyla į viršų. Ir turbūt didžiausias iššūkis visai industrijai yra rasti resursų įgyvendinti visus tos pervežimus. Kągi, ponė Simonai, dabar esame 2022 slenksčio, vardyjate, kokioje situacijoje gyvenam ir nebejotinai visi verslai braižo savo ateities strategijas, tai kokie bus tie 2022-ieji, į ką mes čia einam? Na, jeigu dabar jau turime tiek ar ne iššūkių ir problemų, apie kurias galim kalbėti. Na, manau, kad kada turbūt bet kuri industrija ar ne susiduria su kažkokiu tai iššūkiu ar ne nauju, tai anksčiau ir vėliau tas iššūkis yra išsprendžiamas. Ir turbūt tie iššūkiai, kuriuos dabar vartinam, tai turbūt galbūt jie na, nėra išsprendžiami per savaitę ar per mėnesį. Bet aš labai tikiu, kad iš tikrųjų, jeigu žiūrėsim ilgesnį laikotarpį, tai turbūt tie visi ar ne sutrikimai tiekimo grandinėse, jie turėtų išsispręsti ar ne. Ir turbūt tas visa pervežimų veikla, visos logistikos grandinės, jos grįš anksčiau ir vėliau ar ne į tą tokią normalią ir sklandžią padėti, kurioje buvo iki visų šitų dalykų. Paieškokime tvarių sprendimų, ar ne, sektoriuje, kurį jūs atstovaujate ir pradėkim nuo vilkikų.
pradžioj kalbant apie problemas ir paminėjau vilkikų trūkumą, ko gero galim sakyti, dėl ko yra tas vilkikų trūkumas. Na, jau kalbame apie jūrinių konteinerių trūkumą, tarsi viskas aišku, kas čia atsitiko, vėlgi lustų krizės pasekmės. Na, tai, ką mes girdim turbūt iš savo partnerių, būtent vilkikų gamintojų, tai turbūt irgi siejasi su tomis pačiamis problemomis, kurios kamuoja ar ne patį sektorių, tai yra tiekimo problemos, ar ne. Tai kad negaunama kažkokių tai detalių, kaip paminėjote, ar ne, ar tų pačių mikroprocesorių ir panašiai. Bet einant prie jūsų turbūt klausimo pradžios, ar ne, ir to turbūt tvaraus požiūrio į visą šitą dalyką, tai akivaizdu, kad turbūt na, viskas prasideda ir nuo visuomenės, ar ne, kad iš tiesų na, lūkestis, kad ta pervežimų veikla, ar ne, jinai būtų kaip įmanoma labiau tvaresnė, jisai auga. Ir manau, kad nu, tai turbūt irgi bus ateinančių, galbūt ne vienerių, bet ir ilgesnio laikotarpio, ar ne, tendencija, kad na, visos logistikos įmonės jau dabar, ar ne, atsisuka ir ieško tų tvaresnių sprendimų, ar ne, kaip paversti tą mūsų veiklą, ar ne, kuo darančią mažesnę įtaką tiek gamtai, tiek kitus, ar ne, apimant na, darnios veiklos ar ne aspektus, tiek na, darbuotojų darbo sąlygas, tiek saugumo keliuose, tiek visus kitus dalykus. Tiesiogiai galvojant apie tvarumą ir pagalvojus apie verslą, kuriame vilkikai varomi dizeliu, na, atrodo sunkiai rasti tų sąsajų, kur čia galima būti tvariais, tai panagrinėkime, kurgi galima. Jūsų įmonė viešinasi, kad nuolat atnaujina vilkikų parką. Būtent tai yra vėlgi, kiek tai yra susijęs su kažkokia tvarumo strategija, kodėl būtent tie nauji vilkikai yra geriau. Aš kaip mėgstu sakyti, iš tiesų, tai na, mūsų veikloje tas siekis didesnio tvarumo, ar ne, jau yra integruotas, ar ne, į mūsų visą veiklos modelį. Tai mūsų veikla yra, iš esmės, apima sunkių krovinių pervežimus labai ilgais tarptautiniais maršrutais. Na, vežam, ar ne, tarp valstybinius, ar ne, krovinius kartais po kelis tūkstančius, ar ne, kilometrų. Tai dėja, ar ne, tos galbūt technologijos, kurios galbūt matom kitose transporto rūšyse, kaip tarkim lengvuose automobiliuose, kur yra, na, vyksta turbūt plika akimi matoma gatvėje elektrifikacija, ar ne, tai sunkių krovinių pervežimai, jinai taip toli gražu nevyksta. Čia galim prisiminti. Apie elektrinius vilkikus dar galim, suprantu, tik pasvajoti. Na, čia turbūt ne tai, kad pasvajoti, tai tarkim mes ir žingsnių esam padarę, dar 2017 metais buvom pirma berods kompanija Europoje, kur užsakėm tarkim tą paties Tesla vilkiką, patį pirmąjį, dėja jisai dar iki šiol nėra pagamintas ir kol kas na, net nesimato, kad jisai artimiausiu metu būtų pagamintas. Bet dabar matom, kad iš kitų gamintojų ir didžioji dalis ar ne yra mūsų ilgalaikiai partneriai, kad matosi, kad investicijos ir ieškoma tų naujų technologijų, kaip tarkim elektriniai vilkikai galėtų būti išbandomi tos pačios Europos keliuose. Tačiau aš manau, kad čia turbūt reikia atskirti dar ir kitus dalykus. Vienas dalykas yra, na, turbūt vien kalbėti apie kažkokias būsimas ateities technologijas ir jų laukti, bet tada yra ir visi kiti žingsniai, kuriuos galima padaryti dabar, kad iš tiesų ta veikla būtų kaip įmanoma tvaresnė. Ir jeigu paimtume ir tą patį dizelinį vilkiką, tai vienas dizelinis vilkikas, kuris pagamintas 2020 metais, palyginus su vilkiku, kuris pagamintas 10 metų atgal, na, jie savo pėdsakų, ar ne, iš esmės skiriasi. Tiek išmetamųjų dujų mažiau, tiek suvartojamo kūro mažiau, tai tas nuolatinis atnaujinimas ar ne vilkikų parko, tai iš esmės yra turbūt na, pagrindas visos tam nuolatinio ar ne kelio tvaresnės veiklos link. Ir šalia to, ar ne, kad kiekvienais metais ar ne įdėgiam tas naujausias technologijas, kurias tik tai vilkikų gamintojai pasiūlo, ten kūro taupančios ar išmetimus mažinančios technologijas, nemažesnį vaidmenį turbūt vaidina ir mūsų, na, mūsų kolegų darbas, kaip mes vairuojame tos vilkikus, nes daugybė ar ne yra ir testais įrodyta, ar ne iš tiesų, kad na, aukštesnė, tvaresnio vairavimo kultūra leidžia sutaupyti tų pačių išmetamųjų dujų arba to pačiu ir sutaupyti degalų. Ir kai vairuoji sunkio svorio transporto priemonę, kuris sveria 40 galbūt tonų, jie tokie atrodytų paprasti dalykai, kurie galbūt kartais atrodo nu, mums kasdien vairuojant automobilį ir kažkiek tai komiškai, kaip tenais nestabdyti labai, labai staigiai arba bėgėtis ar neišlėto, tai kai vairuoji 20 kartų sunkesnę transporto priemonę, tai iš principo tai daro praktiškai 20 kartų didesnį įtaką, negu tarkim mums kiekvieną dieną, mums visiems ar ne, vairuojant lengvuosius automobilius. Tai čia turbūt galim tik tai pasidžiaugti, kad pas mus jau daug metų ar neveikia taip vadinamoji ekolyga, kurioje iš tiesų
daugiau dabar negu 18 tūkstančių mūsų kolegų yra nuolat ar nemokosi geriausių praktikų, ar ne, kaip vairuoti ekologiškiau ir šalia to, ar ne, vairuoti ir skatinami tai daryti, kaip įmanoma labiau, tai skaitant ir tas pačias ir finansinės priemonės. Viena iš alternatyvų taip pat yra suskystintomis dujomis, varomi vilkikai, galbūt jūs jau esate išbandę ir kokia jūsų nuomonė apie tai, ar tai yra kažkokia tvaresnė, ekologiškesnė alternatyva? Taip, mes esam išbandę ne vieną technologiją, skaitant ir jūsų paminėtą, ir kitas alternatyvaus kūro rūšis vis bandoma ir su gamintojais, ir su kai kuriais klientais. Turbūt pagrindinis iššūkis šitoje srityje yra toks, kad na, tai priklauso ne vien tik tai ar ne nuo mūsų, kaip pervežėjų ar ne, kai mūsų vilkikai juda ar ne ilgais atstumais, tai yra svarbu, kad būtų infrastruktūra pritaikyta visur tų alternatyvių degalų naudojimui, tiek planuojant ar ne maršrutus ir iš tiesų, kad tos technologijos na, darytų tokį jau labai ryškę įtaką ar ne tiems pervežimų tvarumui. Tai įvairias naujos technologijas bandom ir turim savo parkę ir nedalį tokių vilkikų, bet jeigu taip asmeniškai manęs paklausome, turbūt aš nemanau, kad tai yra tos technologijos, kurios taip jau čia įsigalės visoje Europoje, kad bus galima ir tų degalų rasti bet kurioje Europos šalyje ir kad visa industrija prie to pereis, turbūt čia galbūt bus tik tai kažkoks nišinis dalykas arba galbūt perinamasis prie dar kažkokių švaresnių transporto priemonių, galbūt prie tų pačių elektrinių vilkikų, kurie galbūt ir nesimato jų dabar, kad jie galėtų tai tarkim pakeisti masiškai dyzelinius vilkikus šiuo metu, bet galbūt kažkada ateityje ir tai toksai tarpinis žingsnis, kurį aišku irgi reikia bandyti ir išbandyti visas technologijas. Dar vienas įdomus modelis, tai intermodalinės kelionės, kurias taip pat esate išbandę ar naudojate, tai kai dalis kelionės, ar ne, yra perduodama kelionė traukiniais, ar laivais, truputėlį paaiškinkite, kaip tai kitoks modelis, kuo kitoks tas modelis? Na, kaip minėjau, kadangi na, mūsų kroviniai sunkus ir dažniausiai vežami labai ilgais atstumais, tai tarkim įsivaizduokim, kad ten gali būti, kad ten reikia nuvežti šviežius veisius kur nors iš Ispanijos pietų, pavyzdžiui, tenais į Švediją, ar ne? Tai šiuo metu, ar ne, vis yra bandomas galimybės ir vis vystomas galimybės ir kiekvienais metais mes padidiname būtent tokių intermodalinių pervežimų kiekį, kur iš tiesų, na, ta vilkiko puspriekabė, jinai yra na, pakeliama ir uždedama ant geležinkelio platformos ir dalį to atstumo, kaip ten pavyzdys būtų galima sakyti, nuo pietų Prancūzijos tenais iki Belgijos, kaip vienas iš pavyzdžių, ar gali būti pervežama geležinkeliu, tada jau kitas mūsų vilkikas paima tą pačią priekabą ir veža ją toliau. Tai intermodaliniai pervežimai iš tiesų jiems skiriamas didelis dėmesys ar ne visoje Europoje ir dirbdami su savo klientais glaudžiai, kurie didžioji dalis yra ir patys garsiausi prekių ženklai Europoje, na, dirbame ir ieškome, kaip optimizuoti tos maršrutus, kad būtų galima dalį to maršruto būtent įveikti, tarkim, tais pačiais geležinkeliais. Panašus ar ne intermodalinis modelis yra ir su pervežimais vandens jūrų transportu, ar ne, kai tos pačios puspriekabės su kroviniu gali būti perkeliamos laivais ir tada jau ten kitas vilkikas pasiima ir tą priekabą toliau veža jie paskutinį į galutinį paskirties tašką. Tai nu, puikiai suprantam, kad vilkiko vis tiek reikia, tiek ten kelionės turbūt pradžioje ir pabaigoje, nes dėja na, nėra taip, kad ten iškrovimo ir pakrovimo vietos būtų kažkur prie geležinkelio, bet matom, kad vat, būtų vežant ilgais tarptautiniais atstumais, galima bent jau dalį maršrutą įveikti tokiu būdu. Taip ir tai pagrindinis turbūt motyvas yra būtent sumažinti tą pėdsaką gamtai, kurį padaro ilgo nuotolio pervežimai. Natūralu, kad verslui yra svarbu pelnas ir svarbu uždirbti. Ar apsimoka štai tokios kelionės verslui finansiškai? Na, aš kaip mėgstu sakyti, toksai žodžių žaismas galbūt nuskambės, kad na, tas požiūris į tvarumą irgi turi būti tvarus. Tai nu, akivaizdu, kad turbūt yra nu, tam tikros priemonės, kurios galbūt ir per daug brangiai kainuoja ir tiesiog na, nėra kas už tai sumokėtų. Ar ne, arba galutinio galbūt ir vartotojo lūkestis nėra už taip sumokėti ar ne už tokį dalyką. Bet manau, kad čia šitoje vietoje turbūt
reikia ieškoti būdų, kad laimėtų šitoje vietoje ar ne visos pusės. Tai geras labai pavyzdys yra tas pats, tarkim, ar ne ekologiškas vairavimas, kuris ne tik tai, kad sumažina išmetamų dujų kiekį, bet jisai to pačiu ar ne sutaupo ir degalų. Sutaupyti degalai, aišku, atsiliepia ir tai, kad tas pervežimas gali būti pigesnis, dėl to, kad mažiau bus degalų suvartojama. Tai iš tiesų, ir labiausiai žiūrim ar ne į tokius sprendimus, kur iš tiesų tas laimėjimas būtų įvairiapusis, ta prasme, kad tai jisai irgi atsilieptų į tai, kad būtų galima ar nebrangiau arba nežymiai brangiau ar ne tą pervežimą įgyvendinti kažkokiamis labiau tvariomis priemonėmis. Galų gale, jaučiam tą tokį dalyką, kad tarkim ar ne, mes dirbam tame vadinamajam B2B sektoriuje, tai verslas verslui sektoriuje ir mūsų klientai ar ne yra įmonės, kurios užsako tos pervežimus, tai dėmesys iš jų toms visoms tvarumo iniciatyvams irgi jisai visą laiką didėja ir galima turbūt pasidžiaugti, kad vis daugiau atsiranda ir tų pačių klientų, kurie tarkim tą patį pabrangimą, kuris neišvengiamai dažnai įvyksta ar ne, renkantis kažkokius tai ekologiškesnius kelionės būdus, dalinasi su mumis kartu ir automatiškai prisideda prie to, kad jų tiekimo grandinės ar ne padarytų kuo mažesnį poveikį gamtai. Tvarumas ne tik technologijos, tvarumas yra ir žmonės, ir čia kalbant apie šį sektorių, daug verslų sako, kad trūksta darbuotojų, bet jeigu kalbėtume apie logistiką, čia tikrai darbuotojų trūkumas jaučiamas ryškiai, ir tai ne Lietuvos problema, tai ir Europos, ir kitos pasaulio šalis tą patį sako, panašu, kad trūks tų vairuotojų ir ateityje. Ką darysite? Koks yra planas? Ar yra kažkokie technologiniai sprendimai? Ar jau planuojate taip toli ir galvojate, kol kas dar ne apie elektromobilius, bet galbūt apie dirbtinį intelektą, apie autonominius automobilius? Koks yra tas ilgalaikis planas jūs? Na, turbūt pirmiausia, galim pasidžiaugti, kad tarkim ar ne mūsų įmonių grupėje, ar ne Girtekos įmonių grupėje vairuotojų šiai dienai ar ne netrūksta, bet puikiai suprantam, kad bendras tendencijas ar ne, kad rinkoje vairuotojų trūkumas ar ne yra, tai tikrai jaučiam. Tai čia turbūt ar ne, kad pas mūsų vairuotojų netrūksta, tai turbūt tiesiog yra toksai kiekybinis ar ne įrodymas, kad pas mus ar ne gera dirbti ir vairuotojai renkasi dirbti mūsų įmonių grupėje negu galbūt kitose įmonėse. Tačiau, kaip ir teisingai vardinot, ta problema, kad vairuotojų trūksta, jinai išryškėjo visoje Europoje, ir ne tik Europoje, ir visame pasaulyje. Ir manau, kad tai turbūt susiveda į du dalykus. Vienas dalykas, kad pervežimo paklausa vis labiau auga ir tų vairuotojų ar ne reikia vis daugiau. Galų gale ar ne, kiekvienais metais iš principo ir ne vairuotojams darbo sąlygos, jos yra gerinamos ir dažniausiai gerinimas susiveda ir ilgesnį poilsio laiką ar griežtesnį darbo ir poilsio ar ne atskirimą ir reguliavimą, dėl ko tam pačiam vienam vilkikui reikia vis daugiau vairuotojų. Tai ta problema tikrai jinai nedings ir jinai turbūt gali būti, kad dar labiau ryškės ar ne toj pačiai Europoje ir šiais metais Jungtinėje Karalystėje matėm, kad ten nemažai ar ne degalų netgi prasitrado trūkumas degalinėse dėl to, kad nebuvo vairuotojų, kurie juos tenais atvežtų. Bet čia turbūt pamatinė problema turbūt yra ta, kad ta vairuotojo profesija yra nebepatraukli ypatingai jauniems žmonėms. Ir čia šitoje vietoje mes būdami kaip ir bet pagal vilkikų parką ir didžiausia įmonė Europoje turime jausti pareigą apskritai, kad kartu su visa industrija ir ne vien tik tai ar ne mūsų rinkos dalyviais, bet kartu ir turbūt čia ir valdžios įsitraukimas yra reikalingas, infrastruktūros gerdimas visam tam, kad ta vairuotojo ar ne profesija, jinai taptų patrauklesnė. Tikitės, kad tai ir padarysite? Yra toks, toks lūkestis? Tai turbūt kitos išeities nėra, nes kitu atveju mes kaip jūs ir aš ar neturėsim ten daryti kažkokius kompromisus, atsisakyti, nežinau, šviežių vaisių žiemą arba tenai šviežios žuvies atvežtos iš šiaurės kažkurio tai metų laiku. Tai aš tikiu, kad iš tiesų bus rasti sprendimai ar ne, kad ta vairuotojo profesija jinai taptų vis labiau ar ne patrauklesnė, bet tai yra susiję, mes darom ar ne kas nuo mūsų priklauso tenais ir čia turbūt nesusiveda ne vien tik tai ar
tenai į didesnį atlygį už tą darbą, už tą sunkų darbą, kurį vairuotojai atlieka, bet ir ar net tas pati geresnė aplinka, tai patogesnis vilkikas, ar net geresnės priemonės, kurios duodamos ten tiksliau suplanuoti maršrutai, visa skaitmenizacija ir visi kiti dalykai, bet šalia to turbūt yra ir na, infrastruktūros poreikis visoje Europoje, kad būtų iš tiesų tos poilsio zonos, kaip įmanoma geresnės, kur vairuotojai galėtų tenais ir pavalgyti, ir ilsėtis ir panašiai, nes ne, nu, puikiai suprantam, kad tas darbas iš tiesų yra labai sunkus. Tarptautiniais reisais važinėjantis vairuotojai kartais ar neišvyksta į reisą 6-8 savaitėms, tai na, turbūt ne kiekvienas ar ne yra linkęs tokį darbą rinktis, kur tau greičiausiai ar netenka ir palikti šeimą ar pas ją grįžti ne taip jau dažnai ar ne, ir bet čia turbūt vėlgi kaip ir su tvarumo, su išmetamųjų dujų ar ne tema, iš vienos pusės turbūt galima sėdėti sudėjus rankas ar ne ir laukti, kad atsiras kažkokia nauja technologija, kuri tenais, na, kaip elektriniai vilkikai. Čia irgi būtų galima sudėjus laukti, kada atsiras autonominiai vilkikai, bet akivaizdu, kad na, dar reikės laukti ir turbūt mūsų skiria dešimtmečiai nuo tokios situacijos. Tai mes kaip visa industrija turim iš tiesų daryti žingsnius ar ne, kad tas darbas kaip įmanoma taptų patrauklesnis vilkiko vairuotojo, kad iš tiesų nepritrūktų jų ir tos visus ar ne produktus, kuriuos mes įpratę vartoti, būtų kas atveža. Įdomiai pasakėt, kad taip, iki tų technologijų, kai, na, tarkim, šis verslas galės iš tiesų būti tvarus, pilnai tvarus, ko gero ne vienas ir ne viena ir ne 20 metų laukia, tai pasvarstykim, koks bus tas verslas per tuos 20 metus. Vilkikų ir vairuotojų tik daugės, kelionės ilgės ir, kaip sakot, na, visada norėsim žalios žuvies iš Norvegijos ar apelsino iš Ispanijos, o gal kaip tik ta idėja, kad tiekimo grandinės turėtų būti trumpinamos, kad galbūt na, gamyba po pandemijos dalis gamybos persikėlė, atrodo, į Europą, iš kitų kontinentų, gal kaip tik trauksimės ir gal tos kelionės bus mažesnės ir gal taip mes sumažinsime ir tų vilkikų ir tų pačių vairuotojų kiekį, gal jų tiek nereiks. Na, aš tai turbūt toksai, gal sakykime, taip optimistas nebūčiau toje srityje, kad iš tiesų mūsų elgesys pasikeis ir jis pasikeis taip iš tiesų greitai. Ar ne, matom tam tikras tendencijas, matom tam tikrus ženklus, ar ne, ir viešoje erdvėje daug kalbama apie tai, kad ar ne apie grandinių trumpinimą ir panašiai, bet klausimas, ar ne, kokią kainą mes kaip kiekvienas ar ne individas, kaip kiekvienas asmuo, ar nesam linkę už tai sumokėti. Ta prasme, nu, patys puikiai žinom, kad ar ne apelsinai ar bananai Lietuvoje neauga, bet esam taip pripratę juos valgyti ir taip paprastai juos nusipirkti artimiausiam prekybos centre, kad turbūt na, sunku bus mums jų atsisakyti ir turbūt reikės juos kažkaip tai vienokiu ar kitokiu būdu atvežti. Kur aš manau iš tiesų yra na, labai svarbus aspektas, kuris padės, na, kad tas vilkikų ir vairuotojų skaičius taip neauktų, kaip auga paklausa tų visų pervežimų, tai yra na, rasti būdus, kaip kiekvienas kilometras nuvažiuotas, ar ne, jisai būtų prasmingas. Ir vežant kažkokius tai ar ne krovinius, o ne važiuojant, ar ne tuštiems vilkikams, galbūt ten nuo pakrovimo taško, kad iškrauni vienoje vietoje ir ten reikia pervažiuoti tuščiam. Tai šitoje vietoje mes ir daug labai skaitmenizacijos sprendimų diegiam, tiek keičiam ar ne, ir savo visą darbo kultūrą, ar ne, kaip padaryti, kad kuo mažiau būtų tuščių kilometrų, ar ne, ir kuo kiekvienas kilometras, kurį mes nuvažiuojam, būtų prasmingesnis. Ir čia tam tikrų ar ne ir žiedinės ekonomikos elementų galima šitoje vietoje išvelgti, kad na, čia galbūt ne, kol kas ne mūsų sektoriuje tarptautiniuose pervežimuose, bet vietiniuose pervežimuose ar ne, jaučiam, kad tarkim, ar ne, vat, auga paklausa tokia, kad tarkim į miestus yra atvežami ar ne produktai, bet iš miestų ar ne tie patys vėlgi paskui išveža kažkokie šiukšlės ar ne kažkur jas ten perdirbti ir panašiai, kaip toksai na, vėlgi pervežimų veiklos elementas, kuris ar nesvarbus yra tai visai žiedinė ekonomikai. Tai grįšiu prie savo minties, turbūt tos pradinės, kad šitoje srityje nemanau, kad tas elgesys mūsų labai stipriai pasikeis, na, žmonės nėra taip linkę ar ne keisti savo įpročių, ką mes esam įpratę vartoti, arba galų gale, ar gamybą perkelti taip greitai nepavyksta, nors kaip matom ir geopolitiniai visoje aplinkoje, čia daug galbūt toj visoje srity yra. Galų gale netgi pasakysiu turbūt taip, kad na, vėlgi negalime
taip fragmentiškai žiūrėti į vieną ar kitą žingsnį. Čia pareferuosiu į man matytą studiją atliktą vienoje iš šiaurės šalių, ar ne, šaltesnėje šalyje negu mūsų šalyje, kur buvo iš tiesų apskaičiuota, kad, na, tarkim, jeigu nori užauginti šviežias daržoves ar šviežius vaisius žiemos metu, vietinėmis sąlygomis, tai ten turbūt įsivaizduojam, kad ten kažkokie šiltnamiai, kuriuose reikia ir šviesą patiekti, ir šilumą, kad tie na, augalai auktų ir neštų vaisius ar auktų daržoves, tai kad mažesnis pėdsakas yra būtent šiltose kraštuose, ar ne, užauginti tos pačius ar ne vaisius ir atvežti juos į tą vietą. Tai vėlgi turbūt tik tai pavyzdys yra tai, kad nu, tas požiūris mūsų į tvarumą irgi turi būti tvarus ir turim labai sistemingai žiūrėti, ar ne, kokie tie žingsniai iš esmės, ar ne, daro vis mažesnį pėdsaką taip pačiai gamtai. Na ir labai trumpai, ko gero tikrai įdomu žiūrovams, jūs tiesiog logistikos kainos priklauso nuo kuro kainų, matome, kas šiuo metu su jomis vyksta, kaip matote artimiausius mėnesius, artimiausius metus, kada nustos tos kuro kainos aukti, ar nustos? Sunku iš tikrųjų turbūt pasakyti, čia jeigu mes žino, jeigu aš asmeniškai ar ne, turbūt žinočiau tiksliai, turbūt būčiau labai turtingas. Tai faktas ar ne, kad kuro kainos ar ne yra viena iš svarbių labai dedamųjų, skaičiuojam, kad daugiau negu trečdalį pervežimo kainos sudaro būtent degalų kaina ir turbūt ar ne tie pakilimai labai dažnai ir lemia, kad ir tos pervežimo kainos auga. Tai labai norėtume, kad jos ar ne būtų mažesnės, nes tada galėtume ir mažesnės ar ne kainas pasiūlyti savo klientams, bet dėja turbūt, nu, artimiausiu metu turbūt to nenusimato, mano asmeninė nuomonė. Kągi, labai ačiū Jums, mėly žiūrovai, su mumis buvo Girteka Logistics, marketingo ir komunikacijos vadovas Simonas Bartkus, ačiū jam, ačiū, kad buvote kartu, naujausia verslo požiūrio laida kitą antradienį jau po švenčių.